keliauti toliau. Sveiki visi, su jumis sveikinusi Kajotas. Ir šiandien yra misija 17 advento kalendorius ir su manim vėl filmuoja Sidas. Sveikiasi. Tai jo, žodžiu tada, spausti laiką, spausti subscribe ir prisijungti į mano Discord serverį. Būtinai spausti subscribe dabar, nes nepradėsiu video, tiesiog patverkinsiu, ateik patverkink ir tu. Ateik patverkink, rodyk šikną. Šikną rodi, o matot, spausti laiką ir subscribe. Tai gerai, mes lekiam į video. Tai va, žodžiu, kas čia yra, kad čia yra, mes turim pristatyti dovanas, tai dabar mes turim pristatyti dovanas į... Jo, į ba. Tai tiesiog... Šiauks. Tai čia yra konvejeras, kaip ir mes šiaip jau biš prabandėm. Ir davai, spausk, mat, dovanėlės lekia. Žiūrėk, kaip lekia. Jo, didelė ir maža turi tokias pačias tekstūras. Jo, yra keišiausi. O tu okei. Pam. Wrapping mašinas. Gerai, kaip tu čia buvai perėjęs? Čia? Rai. To pastatys Sidas. Aš nemoku šiaip tai. Nes aš žiūrėjau tutorialą, kol jis čia bandė. Jis man neišėjo. Dėdės. Ai, čia tiesiog ją reik nusiųst. Čia... Bet turi būti kaip tik tas spandžas viršai, kad what the fuck, nudriba. Ai... Nu tu nubas. Tai žiek, duo man. Žiek kaip sata profai, ne? Žiek, iš karto. Paručiu, bam, supakuoja, ne? Supakuoja, bam. Jau kažką sukadinai. Bam. Į banų varys. Ne. Nu davai, žiūrim. Supakuoj iš karto. Gražiai. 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 Du. O? Bam. Nu. Duo man, aš skaitysiu čatą, duo man. Aš tu paaiškinsiu su šituo. Aš tave užmušiu, nahui. Kai tai padedi pirmą kartą jis įnulūžti, ar tau reik palaukti, kol jisai dešimt. Ai, gerai, tik nesvai. Va, greit pravarai ten, ne, tipo padarai tokį dalyką, ne. Į kokią šią turi? Į A ir C. Į A ir C. Kiek atsimenu, tai... Į C pirmą. Ai. C pirmą, ne į A. Jo. Žinok, aš šitą atsimenu. Pam. Ir tada šitą. Aš noriu padėti. Tai dabar restartinam. Jo, startinam. Ir mažas dovanėras eis į C. Nu... Čia vienintelis atsijimo būdas, kad čia mažas dovanėlės. Nubas. Mes sulaužėm į modą. Rai. Literis. Va čia ir mes pastrigom. Jo, žodžiu, mes filmavom irgi 15 minučių. Rai. Ką čia reikia padaryt? Splitteris, ane? Nu. Tu gavai tą armor stand'ą? Ne. Tai va, jeigu čia būtų armor stand'as, man reikėtų tą patį kaip rytoj užduotį padaryti. Pala, aš noriu kai ką patestuoti, ne? Jeigu, tarkim, aš padarau taip, ne? Klausau. Ir tarkim taip. Nu čia, žinai, kaip paprastas pavyzdys, žinai, ne? Nu. Ir jeigu aš, tarkim, pastatau čia tą. Ne, tarkim, aš šipinu ir kas tada gaunas, a? Nežinau. Nukriam. Dribu. Bet žiek. Pakeitė, jo, šitą bandė varyti šitą pusę, o šitas bandė varyti šitą pusę. Je. Viskas veikia. Jo. O kuri maža, kuri didelė? Į kurį mes turim nueit? Į B ir C. Į B ir C. Bačia. Gerai, tai žiūrė.
Esmė tokia yra, kad... O čia eik padaryti tą patį, kaip pereitą užduotį, tik kad jie negali eiti. Tu eina iš karto tiesiai. Arai. Prrrr. Arai, tai žia. Čia padedam šitą, ne? Čia pagal mano apskaičiavimus. Blet, neužtenka. O dėl B? Pala. Aš dabar noriu pažiūrėti, kad taip suveiks ar ne. Jo, man irgi. O. Jo, va, veikia. O. Bet tik kad... A, bet šitą dovaną tai suveikia. Jo, aš žinau, kad čia padaryt, žiūrėk. Žiūrėk. Matai, aš esu proto bokštas. Ir va taip. Nu, ir ta, čia dedi tą. Ir tada va čia tą. Ir aš spaudžiu. Jeigu turėtų suveikti... Ir... Kodėl visus surindai, ba? Jo, mes palamė. Žia. Bam. O, no, jeigu šia padėl. Bam, tai padėl. Atėmės neįmą. What the f... Kajotai. Jeigu tu sugadinai mūsų misiją. Ne, žiūrėk, čia viskas veiks. Čia viskas veiks. Veiksnė. Į tos dovanas užrašo. Visus blokus praradom. Prrrr. Praėdėm. Prrrr. Rai, čia reik 3 blokai. Ten iki 3 blokai, vai. Čia mąstymo reikia tokio didelio štokio net dalyko. A. Viskas. O, jeigu šitas irgi neveiks būdas, atsakau. Veiks, nes jį stums į priekį. Žia. Pala. Čia arba mums rūksta vieno bloką, arba aš nežinau. Jo, ten mes kai skaitam rašė, kad yra pabugintas šitas minigėjimas. Jo. Įdomu, kas bus. Nu, ir tada tai. Bet čia atgal važiuoja, pažiūrėk, kaip tu padėjai. Oh. Mes sugadinom šitą mapą. O? Kodėl jis ir be? Nes šia atbulinis yra ar taklas. Tai gerai, aš šiaip taip ir norėjau. Ai, tai nežinau, kodėl susirvėliau, nes klaus žaidimą kurėjo. Ai, žinau, kad čia taip turbūt. O kas su tais veis blokas daryt? Galėtų būti. Tai... Jeigu aš jį padedu. O kur padedi? Sukiši čia? Padedu čia. Nu. Bet, o kaip tu manai nusikausi ant šito bloko? Taip, žinu. Čia neįdomu. Oje. Mes turim kažką padaryti, kad veiktų. Gal slime blokas kažką daro? Ala, žiūrėk. Darom taip. O žiūrėk, slime bloką turi. Ir tu esi ką tik pamatė. Sakau, kodėl čia man vieno bloko trūksta. Ripa. Restarting. Bet esi veikia, bet... Kad čia pasibūtų, nes... Mes esam per daug dam. Jo, we don't have big brain. Rai, jeigu aš per vidurį padarau, ne? Nu. Restarting, žinau kaip padaryt. Nu. Aš jau bijau, ką tu čia darai.
What the fuck? Reiks pamatys. Tai? Žiūrėk, žiūrėk, rašu į vin. Na, palai, žiūrėk, prikolas, ane? Nu. Jeigu aš, tarkim, šitą pusę padarau, ne? Nu. Ir pastatau čia, tai šit nu. Dovanas numes čia. Jau. Jis nepadalina, jos numeta į vieną pusę. Nu. Padėkite. O jeigu aš tiesiog tai padarysiu? Man įdėkį įdomu. Man atrodo, dovanas tiesiog jau atsiras ant vieno, kur nieko. Nori pamatyti Big Brains. Gražas Big Brains. Bet čia rimtai, tipo. Jeigu tai pavyk. O tai? Reis, ar jūs atpak. Kaip suprantas, kad tas mane... Išpiliu vandenį. Ar ką? Ne! Ateik čia kamštelį. Rai, aš neįsivaizduoju, kaip šitai vykdyta, ne? Aš paskutinį kartą pabandau. Nu? Bet šitai blokų. Tai slime bloką panaudau. Nu, aš taip pabandau. Ką slime blokas daro? Ola, čia jį supratau. Čia tik ne dovana, vėl. Nes vienas sulindo, nes tu padėjai slime bloką. Kartu. Nu, ką galiu pasakyti? Duo man. Mes nemokam žaist. Jo, tai pabėlė kaip žmonės. Mes neturim Big Brains. Laik mum Big Brains. Žmonės, kurie kūrė šitą žaidimą, turi Big Brains. O aš kaip matai, neturi Big Brains. Tu turi Small Brains. Aš tu gerus. Kryžių pastato, aš turi gerus Brains. Tikės. Ar tu į žemę? Tai ką galiu pasakyt, kajotas subugino dovaną. Gerai, tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot, su jums buvo kajotas ir jo, jeigu mokate spręsti šitą, rašykite komentarus, padėkite, ateikite, kelsiu kitą epizodą, šiaip tai žiauri nemokai, taip pat Big Brains, o pas mane nėra, pas mane tik tais Big Eyes, nu. O pas jis Small Eyes. O taip durnas esi, nu tai gerai, tada iki visi. Oh, fuck. Wait. Yeah.